Aš taip laukiu Velykų, kas kart vis šilčiau. Taip, žalius lapelius jau leidžia įvairūs augalėliai, sproksta medžių ir krūmų pumpurai. Dabar labai madingas vadinamasis ro maistas. Tai žolelės, lapeliai labai jam tinka. O galbūt jūs žinot, koks yra angliško termino raw food lietuviškas atitikmuo? Žalias maistas ar gyvas maistas? Sistemiškesnis terminas būtų žalias maistas. Tai termiškai neapdorotas maistas, ruošiamas neaukštesnėje kaip 45 laipsnių temperatūroje. Velykoms aš ir norėčiau būtent to žalio maisto. Jame gausu vitaminų, mineralinių medžiagų, kurie suteikia daug geros energijos. Velykų rytą galėtum pasirinkti kiaulpienių, žliūgių, dilgėlių. Štai pažiūrėkim, jų tikrai jau yra. Štai šie augalai berods garšvomis vadinami, ar ne? Taip, čia garšvos, jos valgomos, bet mano baba sakydavo, jų net vištos nelesa. Jūs pasakėte baba? Juk šis žodis nevartotinas. Reikia sakyti močiutė, senelė, jokių babų, babyčių ar babučių negali nebūti. Akvilė, bet mes su tavim dabar juk po pievas, po laukus vaikštome, o ne kokiame nors posėdyje šnekame. Kai po pievas ir laukus vaikštai, galima ir tokių svetimybių, kaip baba, dėdas pavartoti. Senosios tarmėse vartotos svetimybės neteiktinas viešojoje kalboje, negalima su jomis sudaryti, sakykime, įmonių pavadinimų, bet jos teiktinos, visai vartotinos, meninio ir publicistinio stiliaus tekstuose, kaip stilistinė priemonė. Pagaliau niekas mum neuždraus buitinėje kalboje vartoti šių senųjų svetimybių. Tavo neseniai ištartas žodis berods irgi yra priskiriamas prie senųjų svetimybių. Tai žodžio berods nesakysiu, kai kalbėsiu viešai. Geriau sakyk ne berods, bet veikiausiai, tikriausiai. Beje, žodis berods kilęs iš senosios svetimybės roda arba roda. Mano baba, gyvenusi prie Krakių, sakydavo, nėra rodos, vadinasi, nėra tvarkos. Arba sakydavo, nueisiu pas kaimynę, yra roda, vadinasi, kaimynė patars, ras išeiti. Beje, tie žodžiai jau seni, nebevartotini, bet kadangi Velykos jau nosis, tai galima pašnekėti apie juos. Gerai, gana čia kalbėti apie tuos senovinius žodžius, geriau eikim paieškoti žolelių. Jau supratau, čia garšva, o kokių dar galima rasti? Va, šios yra valgomas, bet aš pavadinimo tai nežinau. Žinai, geriausios tai visų pažįstamos kiaulpienės, dilgelės. Aš jų visur dedu ir į kokteilius, ir į sriubas, ir į salotas. O kas čia per lapeliai? Gal žinot, koks čia augalas? Čia meškiniai česnakai, valgomi, bet nelieskiu jų, jie įrašyti Lietuvos raudonąją knygą.